Aha, taip, kaip ir iš pradžių žinojom, kad bus tas kertinis taškas, kur turėsim pasirinkti ar šiaurę, ar pietinį kanalo krantą. Ir planas iš pradžių buvo, kad rinksimės pietinį krantą, plauksime apačia, Belgijos pakrantę, Prancūzijos pakrantę, bet planai pasikeitė, kuomet prieky mūsų buvę laivai, tai yra Abu Dabis ir Mafre, kurie yra mūsų pagrindiniai konkurentai, nusprendė laikyti šiauriau. Taip, kad mums nieko kito neliko, tik tai plaukti paskui juos ir tai buvo mūsų tarsi saugus pasirinkimas, nes negalėjom jų paleisti vienų. Taip, kad išlikom visą kelią su jais ir tai buvo tiesiog taktinis sprendimas, kad netitolinti taškų ir nepadinti reikalingai rizikos. Taip, labai nuostabu būti Hagoje, šaiviningai ir 4 valandos nakties, o tiek daug žmonių ir šiaip tikrai smagu sugrįžti, nes etapas buvo itin sunkus ir dabar gera sugrįžti ir ypač gera, nes tai yra mūsų namų uostas, namai, tai pagaliau pamatysim visus savo gerbėjus ir šiek tiek pasilabinsim. Ir laukia dar vienas sprintas, kuris bus startas ryt po ryt, taip kad įdomu, bus gerai.